Nuotaikos visada geros, į turnyrą vykstame su gera nuotaika, nesiseka aišku aikštelėje kol kas bent jau, bet tikrai jaučiame tą gerą lygį, tikrai mūsų komandai gera patirtis, gera praktika, tikrai mokomės iš klaidų, bet svarbiausia visada su gerom nuotaikom. Labai trūksta ir kvapo, ir susižaidimo. Šiaip kiekvienas varžybos kova, atiduotas praktikas ant aikštelės, pagrindė visi žaidžia Biržų regionų krepšinio lygui. Savo kiemą. Perspektyvus jauni, talentingi panevėžiečiai, kurie galbūt ateity garsins ir visą Lietuvą. Komandos amžiaus vidurkis kažkas tarp 19 ir 20 metų. Trys jauni žmogeliukai mūsų komandos laimėjo U19 Lietuvos moksleivių taurę, taip kad noriu pasveikinti dar kartelį ir trenerį Žydrūną Valucki ir visą komandą. Šaunuoliai. Renginys labai aukšto lygio, matosi, kad sporto šaka tikrai labai populiarėja ir manau, ateity bus dar geriau. Prieš du turus buvome nuėję iki pusfinalio, tada pralošėm belgų komandai pusfinalyje, bet kol kas mūsų aukščiausias pasirodymas čia buvo. Reikėtų daugiau gal derinių įsivesti situacijų kažkokių ir manau, tai padarysim ir sekančiuose etapuose viskas gerai bus. Įsimintimiausias buvo pirmas etapas, per kurį mes mūsų galbūt neįvertino varžovai ir labai viskas gerai susiklostė. Sekantis trys etapai buvo pralaimėti vienu tašku, todėl, taip sakant, nesijaučiam kažkokią patrankų mėsą. Galim su visais kovoti ir jeigu pasiseks, susitiksim finale. Be jokios abejonės aukštaičiai, aš manau, kad visame kame yra pasižymėję visuose lygiuose ir tikrai stiprius vyrus augina aukštaityje, tad dėl to labai džiugiuosi. Turnyro organizatorių Martynas Karaliūnas, mano kraštietis, taip pat iš Rokiškio pasiūlė suburti komandą Rokiškio. Taip pat pasiėmėm porą legionierių iš Vilniaus, mano gerų draugų ir taip susibūrėm tiesiog. Antrus metus gyvojantis klubas, svarbiau žaisti, svarbiau dalyvauti, rezultatų galbūt pradėsim šiek tiek vėliau siekti. Biržai mūsų pagrindė visi žaidžia Biržų regionų krepšinio lygui, remėjas mūsų, tai jau daugiau apsilipdom savais panevėžiečiais, kas padeda Vilnius savo kiemą.